Prašom sąskaitą. Gerai, tu jau, o jum kartu, ar vienam atskirai? Prašom bendrą sąskaitą. Ačiū. 240 litų. Oho, kokie brangūs cepelinai. Negali būti, o tai kiek kainuoja viena porcija? Atrodo 13 litų. Bet čia nėra cepelinų. 4 porcijos lašišų. 100 litų. 4 gabalėliai šokoladinio pyrago. 36 litai. 4 puodeliai kavos. 44 litai. Ir butelis prancūziško vyno. 60 litų. Čia ne mūsų sąskaita. Padavėja? Atsiprašau, jūs atnešite sąskaitą 4, bet ne mums. Mums tokie cepelinai per brangu. Oi, labai atsiprašau, čia ne jūsų sąskaita. Kuo atnešiu jūs? Dar kartą labai atsiprašau. O čia jums. Restoranas vaišina vynu. Ačiū. Labai malonu. Ačiū. Ačiū. Tai pakelkime taures už cepelinus ir mūsų pažintį. Pakelkim.